Labas vakaras, esame Prienuose, Prienų arenoje, kur ką tik baigėsi šiandienos varžovų Skycop ir Šiaulių pristatymas. Sumeti 13, į Dzūkijos 18. Čia Darišas Lavrinovičius, 3 taškai. Tik tai 5 sekundės atakai. Šaulys prieš Varanauską, jau reikia skubėti, atakuoti krepšį. Lukošiūnas likus sekundį metą iš 3 taškų zonas ir pataiko metimą nuo lentos. Ignas Vaitkus, Kristupų Žemaičių, Šiaulių kol kas dinamiškas puolimas, dėjimas iš viršaus, Cedrikas Bowenas. Krenta prieina tritaškiai. Ir mes jau matėm šį sezoną, kad ir pirmose prienų rungtynėse su Alytaus Dzūkija, kas vyksta, kai komandai nekrenta tritaškiai. Urbutis, man atrodo, kad Karolis Lukošiūnas liečia Gintaro Linavičius. Kamuolį dabar greitas puolimas, Lukošiūnas iš toli ir kaip Šiaulių komanda pradeda šias kėlinio pabaigos. Benas Griciūnas, graži verpstė ir Kšištofas Lavrinovičius blokuoja metimą. Bet tikro įžaidėjo rungtyniauja Skycop komanda dabar. Kšištofas irgi taikliai meta iš 3 taškų zonos. Martynas Gecevičius ir Gintaras Leonavičius gali tapti ir turi tapti vienu tokiu. Benas Griciūnas. 2 taškus pelnė ir 2-3 taškus įsūdė. Opa, Karolis Lukošiūnas. Ir duobių tikrai neišvengsi. Ta žino ir Prieniškiai, kurie įduobė krito nuo pat pirmųjų minučių. Šiauliečiai 35-47, šiek tiek atsipūskim. Šeimininkai ir trečiojo kėlinio penketus pristatysiu iš karto po Evaldo Šaulio kontratakos. Perima kamuolį jis, 2 taškai greitajame puolime. Pradžioje. Kristupas Žemaitis, geras driplingas, įmestas kamuolys Griciūnai. Koks simpatiškas Šiaulių komandos puolimas. Ir Šiaulių komandos gero žaidimo įvaizdžio negadinantis. Taikliu tolimų metimų atsako ir Ignas Vaitkus. Reikia pataikyti, metą iš toli Gecevičius. Netaikliai Vytenis Lipkevičius, kaip ištraukia kamuolį. Tiesiai rankas Martynui Gecevičiui ir labai. Lukošiaus rodiklis irgi dabar jau vienas geriausių šį sezoną. Dar kartą klysta šiauliečiai, tik trečią kartą klysta, bet išskyrus Arminą Urbutį. Daugiau tokių senelių nelabai ir yra ant parketo. Dabar komandas vėl skiria 12. Gecevičius klysta, Kristupas Žemaitis, greitas puolimas, dar 2 taškai. Ir Virginijus Šeškus mato jo po to šturmo. Na, o Šiauliai metė 37 dvitaškus ir 15 tritaškių. Čia Cedrikas Bowenas. Evaldas Šaulys išsaugo kamuolį Šiauliai. Kristupas Žemaitis atakuoja ir deda tašką rungtynėse, kuriuose daug taškį mes jau. 80-88. Šiaulių komanda nutraukė 11 pralaimėjimų seriją BetSafe LKL pirmenybėse. Sveikinimai Antanui Sireikai ir užuojauta Virginijui Šeškui. Skycop komandai akivaizdu, kad reikia kažką daryti.